Matas. O koks tavo vardas? Kaip? Nikolytė. Nikolytė? Ar jums patinka čia darželį? Taip. Ir ką veikia darželį dažniausiai? Nieko neveikia. Piešėm. Sienas. Taip, ir ką piešėt? Lauke būnam. O ką veikiat lauke? Nieko. Žaidžiam. Žaidžiat? O kokius žaidimus žaidžiat darželį? Su žaislais. O ar žinot, kaip jūsų darželis vadinasi? Natūris. Ar žinot, kas yra prezidentas? Taip. Nu ir kas yra prezidentas? Gamtė. Kas? Gamtė bėdas andukumano. Kas tokia? Mano bėdas valas andukas. Šuniukas tavo vardu prezidentas? Tai šaunus tavo šuniukas. Ar turit šuniukų, katyčių, kokius gyvūnus laikot, ar ne? Aš tigrą, tai ji labai pikta. Tigrą? Ar tikrai? Ir labai piktas. Ir ką tigras daro? Gali pariaumoti kaip tigras? Tigras. O ką tu turi namie? Šuniuką pasai darau didelį šuniuką. O kaip tavo šuniukas vardu? Vardu prisistatyk. Armandas. Armandai, kokį darželį lankai? Kaip darželio pavadinimas? Lietutis. Ir ką veiki darželį? Žaidžiu. Žaidži ir kokius žaidimus žaidži dažniausiai? Su žaislais. Su žaislais. Koks tavo mėgstamiausias žaislas? Kung Fu Panda. Kung Fu Panda. Kokius filmukus mėgsti žiūrėti? Kung Fu Panda. Kung Fu Panda. O Madagaskarą matei? Mats. Matys. Viską matys. O matys Keviną. Ką tokį? Keviną. Keviną? Ha. Matęs Keviną. Aš tai matys. Tu matęs? Labai faina. Labai. Labai. Čia turi šuniukų, kačiukų. Aš tik vienas. Nesisivok, nes labai nieko nesigirdės. Sėdėkim ramiai. Gerai, įsivaizduoju, kad tu esi didelė įžymybė, būsimas aktorius ir panašiai. Gerai? Susikaupti. Gerai? Dar gerai. Mano šunių vardas yra Čina. Čina? Kokios veislės tavo šuniukas? Kokios veislės tavo šuniukas? Aš Nežinai. nežinau. Rūta. O koks tavo tėčio vardas? Koksai? Tatukas. Tavo tatuko vardas yra Tatukas. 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 Kokį darželį tu lankai?
Yra buola, yra didelis tas žadas. Yra banana, yra mama. O kokį tu darželį lankai? Nieko nelankai? Kokia yra tavo mylimiausia auklėtoja ir koks jos vardas? Vardu Daiva. O kur Daiva yra? Kas to? Ir kas tu su Daiva veiki, kai tu ateini į darželį? Koks tavo mylimiausias žaislas? Čia tavo broliukas? Ir tavo sesė? Ir koks tavo sesės vardas? Koksai tavo sesės vardas? Tavo broliukas, sesės broliukas. Broliukas, čia sesė. Čia broliukas, o ten sesė? Taip. O broliuko tavo vardas koks? Nieko čia broliukas. Būna Nu, o tu, koks tavo sesės vardas? Neturiu sesės. Neturi sesės? O čia tavo broliukas? Tavo broliukas? Susidraugavo visą giminė. O ką jūs veikiat per dienas? Žaidžiam. Kokius žaidimus mėgsti žaisti, Dominikai? Dalykus tokius, kai mėgstu kažkokius. Mašinėlės. Mašinėlės mėgsti. Ką dar mėgsti? Žaisti šuniukų. Šuniuku, o kaip tai žaidžiama šuniuku? Lakstyti. A gali parodyti, kaip tai lakstyti? Dominikai, ar gali parodyti, kaip lakstai? Žaidžiam šuniuku. Kodėl? Nemoki. Ar gali pasakyti, aš myliu darželį Lietutį. Myliu Lietutį darželį. Šaunuolis. Daug 5. O taip, tikras vyras užauksi. Nu, Armandai, ar gali pasakyti, kokius žaidimus tu žaidi? Aš Ką žaidi? Beleka. O kas tas yra beleka? tas myliu Lietutį. Nu, papasakok, kaip tu myli Lietutį. Myliu stipriai Lietutį. Stipriai Lietutį. O seniai tu čia Lietutį? Lieko Kiek laiko lankai jau darželį Lietutį? daug. Daug. O kiek čia yra? 5. 5. O tu skaičiuot moki? O kiek tuo metuku? Va, tiek. O kiek čia yra? 1, 2, 3, 4. 4. Dabar Ir tau 4. O jūs išmokot skaičiuoti darželį Lietutį? Kur išmokai skaičiuoti? mokyklai. Mokyklai. O kokia tavo mylimiausia auklėtoja yra? Mama. Mama. Koks tavo mamos vardas? Eglė. Eglė. O ką tavo mama veikia? Išėjo darbą mama. Į darbą išėjo mama. O koks tėčio vardas? Mano vardo. Tavo tėčio. Lietuvos. Lietuvos geras vardas. Ar žinai, kas yra Lietuvos prezidentas? Nežinai. O ar žinai, kas yra prezidentas? Nežinai. O ar žinai, kada būna kalėdos? Kada? Armandai, ar tu žinai, kada būna kalėdos? Ne. O kodėl jūs nežinot? Ar gauna dovanų per kalėdas? Ai. O kaip aš mėgau, gaunu guminuką. Guminuką. Kokius guminukus mėgsti? Žirafas. Žirafas. Sakyk, o vasarą irgi lankysi Lietutį ar važiuosi kažkur atostogų?
Ar važiuosi kur nors atostogų prie jūros, mėgsti? Jo. O gal žinai, kokį miestą važiuosi? Nežinai. Ar buvai Lietuvoj? Nebuvai niekada Lietuvoj? Grįžęs iš Lietuvos. Tu jau buvai grįžęs iš Lietuvos? Aš tai jau senai. O kiek tas senai? O ką Lietuvoj vaikai veikiat, kai nuvažiuojat? Žaidžiam. Aš tai į druskininkus. Į druskininkus? O ką druskininkose veikė? Močiutę aplankai, senelį? Ten yra tik maudytis. Ten tik maudytis yra. Pas mane irgi baseinas yra. Yra baseinas Lietuvoj? O tu... Ne pas mane. Čia namie? Anglijoje. Pas mane Anglijoje ir Lietuvoje. Yra pica ir maudytis. Druskininkus. O kokie mieste tu Lietuvoje esi buvęs? Lietuvoje. O kokie mieste? Lietuvoje. Lietuvoj. Šaunuoliai. Kokį O tau patinka pica? Taip. Taip. Ar turi čia daug draugų? Taip. Kokia mergina tau patinka? Man tai sesija. Sesė? Mano sesija. O čia tavo brolis ar sesė? Mano Gabrielė sesija. Gabrielė. O tavo draugas? Kaip pilotas? Armandas tavo draugas? Dabar galite abudu pasakyti vieną tokį labai gražų žodį? Negali? Kiek tau sumokėt, kad galėtum? Pasakykit, vaikai, ir jūs lankykit Lietutį. Lankysiu Lietutį. Taip, sakykit, vaikai, lankykit Lietutį. Vaikai lankykit Lietutį. Darželį Lietutis ir kalbiname jos vadovę Birutę. Labą dieną, Birutė. Labą dieną. Sakykit, kaip kilo tokia graži idėja įkurti darželį? Na, visų pirma, kilo nuo mano pačių vaikučių. Turiu du berniukus pametinukus. Ir kai pradėjau jam ieškoti darželio, tai susidūriau su didžiulė problema, kad lietuvių darželių čia yra didelis trūkumas. Todėl pradėjau domėtis, ieškoti patalpų ir įkūrėme pirmą darželį, tai savo namų patalpose Romforde. Tai tiesiog yra kaip auklytė, namų sąlygomis. Ir tenai turime tik 10 vaikučių. Ir po poros metų pasisekė surasti labai geras patalpas, didžiulės erdvės, tai yra čia. Ir atidarėme naują darželį. Čia telpa viso 40 vaikučių. Sakykite, kokią amžiaus grupės pas jūs darželyje? Viso turime 3 grupės. Tai yra patys mažiausi nuo gimimo iki 2 metukų. Jų turime 6 vaikučius grupėje. Po to yra lašelių grupė, tai 2-3 metukų. Tenai telpa 12 vaikučių ir didžiausia grupė, kuri yra viršuje, kaip matėt, tai tenais yra iki mokyklinio amžiaus vaikučiai 3-5 metukų. Sakykite, su kuriais vaikais yra sunkiausiai? Sunku būtų pasakyti, su kuriais sunkiausia, su kuriais lengviausia. Aš turėjau omeny kokio amžiaus, nes vieniem būna sunku auginti mažus vaikus, kitiem yra sunkiau auginti didesnius vaikus. Tad skirtumas, o būtent jūsų auklytėm, kurios labiausiai, kaip sakoma, kenčia nuo vaikų. Tai va, kaip ir sakyti, sunku yra pasakyti amžių, nes priklauso nuo vaiko. Gali vienoje grupėje būti konfliktiškas vaikas ir gali savaime jau būti sudėtingiau. Kitoms galbūt yra sunku keisti sauskelnes, tai čia įvairiai, bet iš tiesų darželio vaikučiai yra žymiai geresni paprastai. Jie laikosi tvarkos, disciplinų, taisyklių ir tiesiog vaikai jie yra kitokie. Jie yra drausmingesni, jie yra klusnesni. Tai net nežinau, žinoma, daugiausiai veiklos yra su didžiausiais vaikais, 3-5 metukų. Bet kai juos užėmė ištisai, kai duodi jiem veiklos, įdomios veiklos, kurie jie susidomėjo yra, tai jie yra labai geri. Sakykit, kokie užsiėmimai vyksta pas jūs darželyje, kol laiką jūs
mokate ir tiek lietuvių kalbos, tiek anglų kalbos, ar daugiau į lietuvių kalbą, nes vis dėlto mes esame lietuviai? Tai pagrindinis ir pirminis mūsų tikslas šio darželio tai yra lietuvių kalba. Todėl jis yra lietuviškas, todėl visos pedagogės yra lietuvės. Žinoma, mes privalome vaikus mokyti ir anglų kalbos. Tai Dičkių grupėje mes turime po valandą ryte ir valandą po pietų anglų kalbos pamokėlių. O šiaip mes darome absoliučiai viską, ką tik tai mūsų fantazija leidžia. Pradedant piešimu, lipdymu, karpimu, klijavimu, sodinimu. Žodžiu, begalės įvairiausių užduotėlių. Prigalvojam, primastom ir patys vaikai pasiūlo ir atsineša iš namų idėjų. Užimam kaip tik tai įmanoma. Sakykit, o pas jus vaikai lanko darželį visą dieną, ar gali lankyti pusę dienos, ar gali porą valandų? Kaip tai visas tai vyksta? Priklausomai nuo tėvelių poreikių. Galima ir pilną savaitę nuo pirmadienio iki penktadienio. Galima ir keletą dienų, galima ir pusdieniais. Mažiausias laikas tai yra pusdienis, iki pietų arba po pietų. Kokį jūsų darželėje yra ir maitinimas? Sakykit, ar naudojatės senomis lietuvių tradicijomis gaminant tą lietuvišką maistą, ar tiesiog bandote kažkiek sunaujinti ar integruotis į anglų šitą visą, suprasit? Na, į anglus nebandom integruotis, nes, kaip žinom, jų virtuvė yra tokia gana silpnoka. Pas mus yra visiškai lietuviška virtuvė, absoliučiai lietuviškas maistas, pradedant lietuviškais barščiais ir kepsniais. Žodžiu, aišku, maistas yra lengvas, pritaikytas vaikučių skrandukams. Jis gaminamas pagal meniu yra sudarytas vaikų dietologijos. Bet, žodžiu, stengiamės kuo įmanoma gaminti iš sveikesnių produktų, perkame specialiuose vietose, tai yra ne supermarketuose. Žodžiu, kad tik vaikučiam būtų kuo sveikiau. Sakykit, tėveliai, kurie galbūt dabar įsijungia žiūri mus ir nesupranta, kaip reikėtų rasti tą nuostabų darželį Lietutis. Gal galėtume šiek tiek informacijos, kaip jiems jūs rasti ir kaip kreiptis pas jus ir visą šitą sistemą, kaip vyksta? Na, pagrindinė informacija, tai yra visa praktiškai informacija, kurią gali surasti yra mūsų tinklapyje www.lietutis.co.uk. Tenai rasti ir mano kontaktus, ir mano pagalbininkų kontaktus, ir taip pat ir abiejų darželių adresai. Gerai, su jumis buvo Birutė, vaikų darželio Lietutis savininkė, direktorė, tad linkime šitam Lietučiui plėstis ir plėstis, kad vaikučiai žinotų, kur iš tikrųjų laukti lietuvių auklėtojų ir mokytis lietuvių kalbos. Tad likite su mumis. Mes Afrikos žemynė šuoliuosim